Kodėl mane? Devintą, sakytai. Ai, skelbk, kad išlaikytas. Skelbk, kad išlaikytas. Žinau. 20 yra. Ateikit prie pradžios pasikrovimo. Davai, davai. Gerai. Davai, pala. Išteisinkit devintą. Ateina užbanintas pavaduotojas. Čitas ateina. Gražiai mano maišnasim. O, išsivystėme. Jasna, get. Bet jau miriau. Pirmas sėdėjo, sakau jau. Banikit naktį. Tok, šokamas. Vieną varo naktį. Ai ne, pula, reikia prasibūmint darbinės. Paskelbėtų? Paskelbėtų, gird. Na, aš išvažiau.